dar prieš šventes mus kreipėsi Judickų šeimyną, kurie iš tikrųjų sulaukė labai gražaus stebuklo. Tai naujagimės, kuriai davė vardą Deimantė. Deja, nuo pat pirmųjų mergaitės dienų jai buvo suformuota gastrostoma, mergaitė negali savarankiškai kvėpuoti. Vos tik gimus mergaitė buvo sustojusi širdutė ir Kauno klinikose vis tik daktarams pavyko mergaitę atgaivinti. Šiai dienai mergaitės sveikata yra stabili, tačiau laukia kelios sudėtingos operacijos. Viena iš jų širdies operacija, dėl kurios tėvai labai labai nerimauja, bet viliasi, kad tie rezultatai vis tik bus geri. Iš pradžių mūsų fondas galėjo padėti šiai šeimai įteikdami gastrostomą, kurios pagalba mergaitė yra zonduojamas maistas tiesiai į skrandį. Na ir vėliau atsirado poreikis mergaitei turėti deguonies aparatą, kad namų sąlygomis galėtų mergaitė jaustis saugiai, tėvai taip pat. Tai įteikėme deguonies aparatą ir iš tikrųjų susipažinom artimiau su šeima, labai nuoširdi šeima, turi nemažą ūkį. Tėtis minėjo, kad būtent atsiradus poreikiui deguonies aparato, tėvai buvo pasiryžę parduoti net savo arklius tam, kad galėtų padėti savo mergaitai. Todėl yra labai labai dėkingi visiems, kurie aukoja. Šiuo atveju norime padėkoti mūsų pastoviems rėmėjams Viltis Vikonda, kurie suteikia paramą kiekvienais metais. Ir būtent jūsų pagalba šį kartą mes galėjome padėti mažai Deimantei. Iš viso širdies fondas tikrai linki tiek mamai, tiek tėčiai didelės stiprybės, o Deimantei tai žinoma ta sveikata, kuri tikimės ateis su laiku ir visos operacijos praeis sėkmingai ir mergaitė galės augti, pradėti eiti į darželį, mokyklą ir būti laimingas vaikas.